Treneri, sveikinimai su pergalė, visai gražios ir įdomios rungtynės gavosi. Kokie pamąstymai? Pamąstymai, kad reiktų lygos funkcijam vadovam iškelt klausimą dėl tvarkaraščių visą sezoną ir ne tik mums, sakyčiau taip. Reikėtų va toks pamąstymas didžiausias. Antras, pagarba LCC komandai už kovą, o trečias dalykas – fantastinės emocijos ir parodė, kad šita komanda yra vieninga ir stovi vieną už kitą. Treneri, klausimas toksai. Laurita Jurčiūtė, pirmoji pusė 16 taškų, kiek per pertrauką akcentavot gynybą prieš ją? Tai gynyba prieš ją ir kitas žaidėjas buvo akcentuota jau prieš rungtynės. O antra, kad mum nesuveikė zonos gynyba prieš ją ir jinai iš kampų tiesiog susimetė laisvus metimus. Aišku, vienas buvo geras ir per rankas, tai skaitykime, pirmoji pusė sumetė 16 taškų, antroji pusė tik 3, tai sakyčiau geras darbas gynyboje. It was a nice game for everybody and what's your thoughts about the game? It was pretty hard game today and for us, for girls, this couple weeks was very hard because we have like game after game. And we come on every game like a little bit tired, so we're trying to play more with our heads. I think we play really good today because we made our main aim. We controlled the rebounds because we last time had like a few problems with that. And I think like we really give our hearts while we're playing on the court. How important for you ladies is this local game between two teams of Klaipėda? I think it's very important because every coach wants to have the best team in the city and this team not to be losers. So that's we proved today that we are not losers. Treneri, geros rungtynės, nedaug trūko, kad tą pergalę šiandien pasiimti. Kokių detalių pritrūko? Tai kaip ir sakiau, rūbiniai pritrūko. Energija buvo gera, noro buvo daug, tik tos smulkios tokios detalės, tos klaidos tokios kvailos, tikrai nemažai tokių kvailų, perdant kamuolį padarėm klaidų ir atkovoti kamuoliai irgi pralošėm lentą. Kaip sakiau, visai neblogai gynėmės, ką jos susirinko taškus, tai po mūsų klaidų arba po atkovotų kamuolių. Šiaip džiaugiuosi savo komandą, džiaugiuosi rodytą energiją ir kova. Klaipėdos derbis vienok, komandos turbūt pirmas sezonas, kada yra tokios apylygės, ar yra kažkokia papildoma motyvacija bandyti stengtis būti stipriausia komanda Klaipėdoj? Mes norim būti stipriausia komanda ne tik Klaipėdoj, prieš kiekvieną komandą žaidžiam vienodai su vienoda energija, su vienodu noru, tai čia aš kažkaip neišskiriu šito dalyko. Laurita, užuojauta dėl pralaimėjimo, sveikinimai su geru asmeniniu pasirodymu, kokios emocijos po rungtynių? Šiek tiek liūdna, nes buvom kaip ir arti ir galėjom laimėti, buvo daug emocijų, kas yra gerai, nes įdomėsis rungtynės, bet aš manau, dar turim šansų, nes dar bus gal dvi rungtynės, tai tikiuosi, pavyks per tas dvi rungtynės, bet vieną pergalį išsinešti. Ketvirtą kėlinį turėjot minus 10, atrodo išėjot su didelė energija, praktiškai grįžot į rungtynės, ko vis tik tai pritrūko pabaigoje? Tai ketvirtą kėlinį gerai sudirba, manau, gynyboj. Ir ko pritrūko, tai darėm daug klaidų ir jos mūsų klaidom pasinaudojo.